тягнеш паливо. O, Ivanuška mūsų, Ivanuška International. Paulius. O, žuvies rodas. Pauliuką. Jo, viskas kailėtas. Matys išsiprašė. Taip, Pauliu, tu pasimuosi. Drebėjimas. Trauk, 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 tai koks jums pabėgs, pabėgs. Aš tinkliuką geriau pakišą. Kada bus progų pakešti. O, o. Pats smagums dabar. Žiūrėsim. Gal nebloga bus? Fotografuosim. Ne, ne, pagal smarvą dabar išlok pasivelti. Na, jeigu jas turi. Yra, yra, ir čia užtema ekran, žinot. Nu, dabar jau. Prisuk, prisuk, valą. Ja noriu pasuoti. Dabar duoda, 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 duoda. Davai, davai, man patai. Yra! Nežinau, žinok, marčiau užgesą ekraną. Ne, mabu nežinau. Taigi, filmuoju, filmuoju. Nu va. Ačiū tau, marčiau, ačiū tau. Pauliu, kad užsakei. Tai sakiau, kad turėtų ilgai nėra kibimą. Aš
Nu, da, era, era, le-am început și nu de asta bici n-ala, să fii sfârșit, da? Da, bă. Și și? Nu că era aia. Da, bărgale, nu, normal de tine. Bici că bici că uși că cealina, ne pe săină. Dabar reikės didesnį kostiumą, biškį sport. Liam, tai va, XL, XXL reikės. O, va. Čia galėtum paspausti, bus kitot. Čia ir šio, ne? Nu jo, jo. Čia ir šio, pažiūrėk per ekraną. Žiūrėk, žiūrėk. Visas, matai, tomas esu. Ne, paspausti, jis įtrėtų atsirasti ekraną. Iš visi? Va, atsirado. Čekį mane. Ne, čia karoti. Deloc. Vokietis. Jisai filmuoja ir... Nežinau. Neveltai vokietį pat... Išeina, išeina. Padavė orį aš čia. Žiūrėk, bet ten viešu, kad puikiai. Viešu. Už. Nežinau, kur sustatyti. Tavo. Raudona. Mirk, mirk. Galbūt, kad Pizdauskis? Pauliuką. Pauliuką filmuok. Ne, ne. Bet aš to nieko nemokau. Yra, yra. Filmuoju. Yra? Raudona. A. Apsuk. Apsuk ir pamatysi, ką tu mūsų. Ne, negaliu. Nu taip. Rodžiu. Va. Gaudom žuvį. Yeah! Ai, tai aš ne tą pusę. Aigi, ne tą pusę reik filmuot. Ai. Spartau, čia. Nu ką, Martynai, ką čia darai? Vidury jūros. Jūros. Ką darai, Martynuk? Taigi, pasakom. Traukiu lašišą. Iš kur žinai? Aš dabar galvoju, kad reikia Don Riggerius, čia reikės traukti. Nieko nereikės. Tu pasto, kaip mastai? Patinas, patelė. Mastau, kad visai neblogai užplaukėm. Ir čia pasikeitė vandens spalva. Septintas kibimas. Ir per labai trumpą laiką. Iš tikrųjų, čia gera vieta, čia reikės pasidūrės. Vieną turim. Ilsisi šiek tiek. O Martynas dirba. O Martynas dirba. Nu, šiek tiek praradęs fizinę kondiciją, a ne, Martynai? Panašiai. Ką? Jau mažų lelių savo nebereikia kilnau, tai va. Bet bitskas užėjo? Užėjo vieno biškį. Normaliai. Gerai, dirb, kad bitskas. Va. O, gražiai. Čia biškį geres. Žinau, manau, kad reikia Don Riggerius norėti. Tai kol kas tada mes sustabdome. Tiesi, žinai, kurią pusę trauk. Kašilė pusė. Ką? Kašilė pusė. Palauk dar to. Lik darbelė. Tada tokios žvejybos neturėjom iš tikrųjų, kai aš buvau, tai tiek įbimų nebūdavo. Jis neturėjom, tikrai. Ne, šiai gerai, nu tikrai kiekvienas. Ne, liuks. Vakar tai aš nu tikrai gal tiek lemo žaidėm. Ačiū pasačiu, kad žiūrėjom. Reik, Paulius, dabar jau į viršų. Man tu visi pas pavyzdžiui. Visi bent ant tavęs pareiktingas. Neina. Va, gerai. Ką mes čia turim? O, gyva, double trouble. Double. Pasakyt, kur geresnį kapitoną rasti? Double trouble.
Darbo dirba visą dieną. Esam prisidirbę biškį. Dviese. Dirba vyrai išsijuose. Žiauriai norėčiau kažkur tai. Traškam, traškam. Kiek tau lyga? Man. Nu aš tuom. Papasakai, biškį irgi buvo tik tada. Papasakai, bet buvo artimiausia. Kiek biškų tai? Išleista, kai dėjo 400 dėjo, ne? Nu. Vėdų. Dar traukėm iki 3 ir vėl įdėjo spurtą 50. Ir dabar 2,50. Tai realiai pusę kelnę davinioja. Opa. Labai aukštai tik nereikia kelti. Nereikia kelti aukštai, nekelti. Nes tik išrausi. O geriau šono. Gerai už šoną, šmeškeris, kiek mažiau šraunį. Va, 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 va. Va, va. Reik ne, aš. Reik raut, geriau sudarbyti su gyvinio. Jė, opa! Baudok sta. Opa, opa! Gerai, pažiūrėjau. Eik, ledas. Dargi patas. Opa, parodysi, parodyk. Aš jau pasumalau. Ryte pritrauk, parodyk, ką kokią monstrėlę. Da, da. Žinom, sakau, da greitai, na, ne? Jo, jo, panu panašiu, na. Parodysi kamerytę. Ką? Traukim. Aš dabar sumalau, žinom. Ne, pritrauk, ne, ne. Dabar kūlių, galvoju, pasumalau. Dabar jo, ką mes turim. Labai durnai, kai nematai, ką filmuoji. Tai prasus, gėtas. Opa! Vienas, ne? O čia mes ką turim? Nežinau, ar matas ar ne. Bet mums dar žodžiu toli iki to. Dar ilgai. Graipšto. Bet vėl durnuoja. Žiūrėti, tik biši kažkas, kažkoks garsas grįžti. Ir vėl. Bet čia gera bus, tikrai jis gali didesnė. Bet tu čia palyginus gal labai greitai ištraukit? Na, tai greitai, va. Tai iš pradžių nieko nedavė, paskui jam pačią galvą daugiau pradėjo duoti. Sargiai. Ačiū. Ai, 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 ai.